Sveiki, malonus Alko klausytojai ir žiūrovai, su jumis Audrys Antanaitis. Žiema yra toks metas, kai turi laiko truputėlį sustoti, pagalvoti ir pasikalbėti. Pasikalbėti apie reiškinius, dalykus, procesus, apie kuriuos kasdienybės tėkmėje ne visada pasikalbinės. Tai laiko, tai nuotaikos stinga, tai kiti rūpesčiai ir darbai apninka. Žiema tempas sulėtėja. Bet žiema dar ypatinga ir tuo, kad artėja pavasaris, artėja vasara ir žmogus kuria planus. Kuria planus arba iš tų prisiminimų, kurie lanko į žiemą, bando modeliuoti savoje ateitį. Ir šiandieną mes nuo mano tokios nelabai aiškios galbūt pradžios pereisime prie pašnekesio, kuris iš pradžių irgi gali būti ne visai aiškus, bet kažkodėl aš įsivaizduoju, kad pabaigoje išskirsim daug ką supratę arba bent jau besistengiantys suprasti. Taigi mūsų viešne senovės baltų religinės bendrijos Romuva Krivė Inija Trinkūnienė. Labą dieną, Inija. Labą dieną. Ar kasdieną tamsta vaikštai taip gražiai apsirengus? Ne, ne kasdieną. Tai šiandieną kokia proga? Na, norėjau atrodyti gražiau. Gražiau ir čia, aš sakyčiau, kad čia yra mano apeigų drabužiai. Noriu juos pristatyti kaip apeigų drabužiai. Puiku. Ir kadangi tenka, na, žiemą rečiau, žiemą, kaip pats sakė, yra toks poilsis labiau, o vasarą žymiai dažniau man tenka jais apsirengti, pasipuošti. Gerai, apie jeigu drabužius tada iš tikrųjų bus nepaprastai įdomu kalbėti, bet pirmą kartą tamsta esi Alko studijoje, bet turbūt ne Alke. Čia yra toks žodžių žaismas, ar ne? Alko studija, Alkas, jau nebesuprasi šiais laikais, Alkas LT ar Alkas BLT. Kas tamstai yra Alkas ir kokia Alko yra pati seniausia prasmė arba reikšmė šito žodžio? Nes daugelis žmonių, kai aš juos sutinku, pradeda kalbėti ir juokauti. Tai jiems Alkanas, tai jiems dar kažkokios asociacijos, bet tik kas koks penktas pasako teisinga reikšmė. Na, man Alkas yra šventvietė. Tai yra mūsų senolių, mūsų protėvių šventa vieta ir mūsų romuvių šių dienų šventa vieta. Tai gali būti ir šventas miškelis, ir šventa ugnis, ir net šventas šaltinis, šventas upelis. O tada jo, arba visas, viskas kartu paėmus. O ką tai reiškia, kad mūsų protėviai tada neturėjo mūro arba medžių šventyklų, arba alkų, arba statinių? Nes, kaip suprantu, tai buvo vos nekilnojama šventovė, šiuolaikiniai žodžiai tariant. Na, šventovė gal nebuvo kilnojama. Dar čia prie to reikėtų pridėti, kad ir namuose ta šventovė buvo. Kada mes kalbame apie šventovės ir apie šventumą iš mūsų dienų požiūrių, tai mes tarsi įsivaizduojam, kad tas šventumas sutelktas, na, būtent šventyklose, bažnyčiose. Ir kuo toliau, tuo labiau jisai tarsi yra atskiriamas nuo mūsų kasdieninio gyvenimo. Mūsų protėviam visa tai, ką jie darė, buvo šventa. Ir, na, jų gyvenimas buvo šventas. Ir tai, sako, išlikė iki šiol ir visa žemė šventa. Ir jau nekalbu apie dievus. Tai mes turime netgi ir išlikusių daug labai vietovarčių su žodžiu šventas. Jau upė jau vien kas sako, ne, šventoji. Taip, ir šventoji, ir švenčionis, ir švenčionėliai,
ir ežeras šventas. Ten švenčionių tas regionas ypač šventas. Ten, kur užgimė Lietuva kaip valstybė. Tai va, ta šventumas mus pasiekė tokiais būdais iš tų senųjų laikų. O Inija, iš tikrųjų labai įdomu, kas pasiekė iš tų senųjų laikų, nes vėlgi jūsų turbūt tam, na, vis tiek kiekvienas judėjimas turi oponentų ar kritikų, tai vat jūsų oponentų nuomonė, senasis baltų lietuvių tikėjimas mirė ir jo prikelt neįmanoma, testinumo nėra. Ir tai, kas atgimė jau tiesiog, tai yra naujas kūrinys. O ne tas, kuris buvo, išliko galbūt, sakykime, beveik sunykęs buvo, bet vėl atsirado. Sako, ne, buvo porą trejata, ketvirtą šimtų metų, visiška tyla, mirtis. Na, nebuvo tos mirties. Mes tą testinumą mes jaučiame. Ir netgi dėl to, netgi į savo pavadinimą tą žodį įdėjom, kad senasis. Senasis, taip. Kad vis tik patvirtinta savo įsitikinimą, kad čia yra senasis, kad čia nėra naujai sukurtas. Nes net ir mokslininkai, kai kurie tyrinėdami šių dienų senojo tikėjimo išpažįstančių žmonės, jie įvardina tai kaip neo pagonybė. Tai mes norėdami pabrėžti, kad mes nesam tie naujieji, mes nesame neo, mes sakome, kad čia yra senasis. O argumentų tam pagrysti, tai yra. Vis tik mes galim kalbėti apie nepertraukiamą tradiciją. Suprantama, kad žinių ir šventikų, ir kryvių ar vaidylų nėra tos tiesioginės perdavos, nesuprantama, kad jie buvo išnaikinti. Jie buvo išnaikinti ir jų mes juos turėjome išsiauginti dabar jau šiais laikais. Bet daugiau dalykų, jie yra kaip nepertraukiama tradicija. Tarkim, vienas mūsų Romuvos vaidila, kuris turi Šventaragio Romuvą dabar Vilniuje. Jo tėvelis Zarasuose kiekvieną sekmadienį plaukdavo Švento Ugnelio užkurti į salą, Zarasų salą. Ir ta tradicija iš senovės. Taip, ir jinai yra iš senovės. Ta tradicija išliko kaip dvasia, galima sakyti. Tai jinai išliko mūsų dainuose, giesmėse, sutartinėse. O, bus paskui labai įdomu išgirsti, galbūt taip, jūsų atliekama kokią, jūsų taip, dainuojama daina. Šitą dvasia, na, šitą kiekvienas gali pajausti. Ir ypač iš sutartinių, kurios yra senasis mūsų paveldas ir kuriuose, na, krikščioniška dvasia juose niekaip neatsispindi. Gerai, prie giesmių ar dainų dar grįšime. Kokią reikšmę jūs teikite, prasmę teikite žodžiui pagoniškas, pagonybė? Na, tai tą pačią, kuri tiesiog yra bendrai priimta, kad čia yra ne krikščioniška arba iki krikščioniška religija. Tai aš jai nenorėčiau suteikti tokios, na, kaip dažnai tokia truputį niekinama prasme, tai aš jai neteikčiau, nes jis tiesiog yra bendrinis žodis apibūdinantis iki krikščioniškas religijas. Inija, tai susijusi su gamta, susijusi su... Taip, bet jūs savo to žodžio irgi to termino netaikote, nes jūs sakote senovės baltų tikėjimas. Taip, na, mes turim daugiau žodžių, kurie galbūt tiksliau atspindi, taip, negu lotyniškas paganus valstietis. Tai mes turim lietuviškų žodžių, kurie
kurie nusako tiksliau mūsų esmę. Gerai, o dabar nuo senovės laikų ateikime prie šių dienų. Kokia yra baltų tikėjimo šiandieninė praktika? Kaip meldžiamasi, kokios šventės švenčiamos, kokia yra kasdienybė, kokie ritualai? Galbūt va, taip įdomu daugiau išgirsti. Na, kaip ir senaisiais laikais, taip ir dabar ugnis yra tas centras. Tas ugnies aukuras, ugnis kitokiais pavidalais, yra tas jungiantis centras mūsų su dievais ir mūsų jungiantis tarpusavyje. Tai kaip galėčiau pasakyti, kad tos ugnis, tie aukurai, jų vis daugėja, jie yra užkuriami kalendorinių švenčių metu, kurių yra labai daug ir kurias ir prie kurių galima sakyti atgimimo ir populiarinimo Romuva arba Romuvo žmonės yra labai smarkiai prisidėję. Jeigu dabar visi mes žinome tokią šventę kaip Rasos šventė arba kitaip Joninės, tai Romuvos žmonės ir jau dabar išėjęs mano vyras Jonas Trinkūnas, buvęs krivis, jisai su bendraminčiais 1967 metais užkūrė aukurą Kernavėje, švęsdami Rasos šventę ir pagerbdami dievus. Tai čia buvo labai didelis jų nuopelnas, aišku, tada jiem uždraudė švęstą šventę, bet šio šventės šventimo tradicija, jinai pogrindyje, jinai buvo visą tą sovietmetį ir po to jinai gražiai jau prisikėlė, atgimė mūsų metus. O sakykite, dabar senasis baltų tikėjimas išėjo iš pogrindžio ar ne? Nes kiek aš žinau, jisai nėra pripažintas kaip tradicinė Lietuvos religija. Mūsų bendruomenė iš pradžių, jinai užregistruota 1992 metais. Paskui po dešimtmečio susibūrė į bendriją atskiros bendruomenės ir, na, kuri vis gausėja. Ir pagal surašymo duomenis paskutinio mūsų jau yra virš 5000. Tai per dešimtmetį padaugėjo vos ne 5 kartus. Tai yra, na, gana įspūdingas. Ir galima sakyti, kad tai yra vienintelė bendruomenė Lietuvoje, kuri taip smarkiai išaugo. O vis dėlto, kodėl nenori suteikti tradicinės religijos statuso? Čia reikia ne manęs klausyti. Supratau, nes turbūt vis dėlto dar vienas žaidėjas ar konkurentas ar panašiai. Na, kaip jūs pačioj pradžioj sakėt, kad na, tarsi nieko neišliko. Tarsi nieko nėra, tarsi mes esam nauji, ką tik susikūrę. Bet mes vis tik jaučiam tą na, dvasę, mes jaučiam tą tiesioginę perdavą, kad mes esame tiesioginiai perėmėjai ir tiesioginiai tesėjai šitos tradicijos. Ir tiesą sakant, man labai dažnai taip būna, kada kalbuosi su žmonėmis, kurie domisi, na, kurie tarkim prašo, kad sutoktume juos pagal senovinius papročius ir kai jiem pasakai, kad tu jiem negali duoti tokio popieriaus, kurį gali duoti jiems katalikų bažnyčia, galiojančio popieriaus, kaip santokos liudijimą, tai jie labai nustemba, nes kas kitas gali būti tradicinis, jeigu ne mes. Labiau tradicinis. Na taip, o dabar eikime tada prie
švenčių. Pradėjau kalbą nuo to, jog kalbame mes žiemą, kada žmogus truputėlį toks apsnūdęs, kada daugiau namie sėdi, svajoja, planuoja, prisimena, bet ateis pavasaris, ateis vasara, tai turbūt jau išeisite į miškus, į pievas ir pradėsite džiaugtis gamta bendravimu su gamtos jėgomis. Tai kokios šventės yra švenčiamos? Vieną paminėjote, rasas arba joninės. Rasos šventė. Rasos šventė. Tai, na ir čia turbūt, bet čia yra tokia jau bendra dabar visai Lietuvai ir krikščionims, ir senojo tikėjimo. Visi dabar jau švenčia. Taip. Kiekvienas turbūt truputį savai, bet švenčia. O kokios kitos šventės? Oi, reikėtų labai daug. Na, tai visas mūsų kalendorius. Galima būtų pradėti nuo dabar. Dabar mes švenčiame Perkūno dieną. Jau čia praeiti prieš kelias dienas. Prieš kelias dienas, bet vis tiek dar sekmadienį mes renkamės. Vilniaus Romuviai. Ir čia yra... Na, toks paliūdimas kaip grabnyčios, ta žvakė buvo degama tuo metu daroma, bet mokslininkai išaiškino, kad čia yra nuo gromnyčios, nuo grom slaviškai, ir tai čia yra, žodžiu, čia yra Perkūno žvakė, tai žodžiu, mes minime Perkūną. Toliau svarbi šventė yra pavasario lygiadienis, kada diena susilygina su naktim ir būdinama žemė, kada, na žodžiu, mes šitą šventę pažymime. Kita jau balandžio mėnesį šventė, na, suprantama, yra Velykos irgi yra, na, tikrai ne tik krikščionių šventė. Toliau Jorė. Pirmosios pavasario žalumos šventė. Na, nu, mes nenorim jos savintis. Irgi savintis. Na, jinai yra visų lietuvių. Taip, lietuvių. Mes ne vienos šventės nenorime savintis, kad čia tik senovės baltų, kad čia Romuvos šventė. Šito šventės yra visų lietuvių šventės. Ir Jorė taip pat pirmosios pavasario žalumos, tik tai dar kartą aš noriu pakartoti, kad tą šventę Romuva prikėlė. Romuvos žmonės ir kad dabar jinai ne taip plačiai švenčiama kaip Rasos šventė, bet vis daugiau žmonių ją švenčia. O sakykime, vasaros ar vasaros pabaigos, kaip yra krikščioniškos žolinės? Tai žolinės yra mūsų šventė. Irgi, taip. Sakykime, bendra tokia. Taip, dabar. Taip, o kada baigėsi šventės? Žiemą jau tokių švenčių nėra, žiemą jau reikia ilsėtis. Žiemą niekada... yra kūčios. Tai teisingai, kūčios yra. Taip, na ir rudens lygiadienis yra, ir vėlinės yra, ir kūčios yra. Taip, kad per visus metus... Taip, tai yra visų metų kalendorius ir tikrai ne visas dar padėjo. Gerai, lietuvis mėgo švęsti ir žinojo, kada švęsti ir ką. Inija, tada eikime truputėlį vat, prie jūsų drabužių. Žadėjote papasakoti, na, vat, kodėl būtent tokie? Dabar jau, aišku, mados keičiasi. Kiek tokiai aprangai, kaip jūs dabar vilkite, yra... metų, ar reiktų sakyti tūkstančių vis dėlto metų? Na, tai čia yra šimtai metų. Šimtai, kaip minimum. Šešimtai metų. Na, man vis norisi pasigirti, bet Romuvo žmonės irgi buvo pirmieji, kurie rekonstravo šitokius drabužius. Tuos, kaip mes dabar sakom, archeologinius papuošalus, tą visą, kaip tai turėjo atrodyti. Mūsų žmonės prie šito labai daug prisidėjo. Dabar jau tai yra, na, vis populiarėja ir mes kiekvienoje šventėje mes sutinkam žalvario meistrus, kurie pardavinėja tuos senuosius papuošalus ir ypač jaunimo tarpe jie darosi vis populiaresni. Bet mes dabar iš tuos savo drabužius mes žiūrim kaip į apeigų. Kasdien be abejo jų jau nebenešios. Taip. Bet gal jie ir buvo apeiginiai drabužiai ir tais laikais, nesunku įsivaizduoti, kad moteris, tarkime, kasdieną
pabūtų vaikščiosius taip apsirengusios kaip jūs. Taigi dirbti reikėjo, reikėjo ten duoną kepti. Na, iš tiesų niekas dabar labai taip ne, tiesiai negali pasakyti, kaip, na, kaip ten viskas buvo. Ir iš tiesų tie kapai, kurie yra iškasami, jie dažnai tie, kuriuose kažkas tai būna, kažkas tai, tai jie na, yra turtingi, jie yra gana turtingi. Su daug papuošalų. Čia ir turtingų jų dar žmonių. Galbūt, kad ir turtingų žmonių, taip. Taip, kad dabar aš tikrai negalėsiu pasakyti, bet, bet bent papuošalų amžių, tai, tai archeologai tiksliai pasako. Kiek, tai yra, kiekiems metų. Tai yra, tai yra maždaug vis tiek, tai įdomu būtų. Tai, tai yra, tai yra prieš tūkstantį metų, prieš pusantro tūkstančio. Na, tai vis dėlto tūkstančiais. Taip, tai yra tūkstančiai. Ne, man atrodo, yra du požiūriai į nacionalinius ar tautinius drabužius. Ir esu klausęs pašnekovų, ar būtų galima kažkokį elementą tautinių drabužių pritaikyti prie šiuolaikinės aprangos, tai labai skirtingai. Vieni sako, kad pritaikykit kažką, na, pavyzdžiui, juostelę gali nešioti, bet juostelė tai jau sakysime tradiciška. Bet kažką, kažką pritaikyti, o kiti sako, ne, jokių būdų, drabužiai turi būti tokie kaip senoviai, ten stori, šilti, kai kada nepatogus, vasarą ten šiuolaikinis žmogus taip. Niekada jų nešiurkštus, o dabar žmonės tokie palepę gerokai. Kokios jūs pozicijos laikotės? Na, aš manau, kad šiuolaikiniam žmogui, na, jis, jis gali sau leisti naudoti ir elementus. Tarkim, tas sages, kurias aš turiu, va, ypač man šita graži, tiesą sakant, čia yra ir mūsų dabar Romuvos šitas ženklas. Mes jį manom, kad čia jis atspindi mūsų, mūsų religijos esmę. Tai, tai aš nešioju kiekvieną dieną. Taip. Aš nešioju kiekvieną dieną, kadangi, na, tai nesudaro kažkokių sunkumų, bet čia yra kaip, kaip papuošalas, kuris vis tik daug pasako apie mūsų kultūrą. Tai jūs tokiau liberalesnė, jau nemanot, kad čia yra tautinių drabužių išniekinimas, jeigu kažką tik tai fragmentą jų. Na, aš tikrai taip nemanau. Aš tikrai taip nemanau. O kodėl jūsų manimu kiti taip, taip puristiškai žiūri ir, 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 ir gink dievę tik tai, tai tokiu atveju yra numarinama tradicija? Nes turbūt... Aš, aš, aš žiūriu į, į tradiciją mūsų senosios religijos požiūrių, kur vienas iš, iš tų dvasinių dalykų tai yra dalinimasis. Tai yra dalinimasis, kaip saulė dalinasi savo šviesą nemokamai. Taip ir, taip ir mes, romuviai, dalinamės visokiais būdais savo kultūra, savo patirtimi, savo giesmėmis senosiomis. Aha, tai inie, kaip tik mes ir, ir papuošalais, ir visų kitų. Ir ties sakant, tie papuošalai dabar darosi, kaip aš sakiau, vis labiau populiarus. Ir jeigu jūs nuvažiuotumėte tokį populiarų festivalį, kaip Mėno Juodaragis, kuris yra kiekvienais metais, metų pabaigoj, ir kur mes užkuriame aukuro ugnį kiekvieną kartą, susirinkus tūkstančiams jaunimo, tai jūs pamatytumėt, kad jie yra pasipuošę būtent šitais papuošalais. Gražu, bet dabar žadėjote dar pasidalinti giesme ar daina. Jau mūsų pokalbio pabaigai, jeigu norit, galit vandens atsigerti ir tada pažadą. Tai man, man pasirodė, kad mes tik pradėjom pokalbį. Įsivaizduokite, jau mūsų pokalbis baigėsi, aš žiūriu, žiūriu laikrodį, taip, tai reiškia, kad mes įdomiai išnekėjom ir jum laikas neprailgo kaip ir man, bet, bet skirtingai jūs žiūrėjote į mane, aš žiūrėjau į jūs ir į laikrodį. Štai kaip. Gerai. Gerai. Dar reikia man pagalvoti. Tai jūs pagalvokit, susikaupkite, neskubėkite. Klausytojas pasiruošė. Gal, gal aš pagėdosiu vis tik tą tokią pagrindinę giesmę, ugnies pagerbimo giesmę, kurią, kurią tikrai mes giedam kiekvieną savo apeigą. Ar tai būtų kalendorinės šventės, ar jungtuvės, ar vaikų palaiminimas, tai, tai būtent šitai yra. Jis yra atkartojama,
kaip dauguma religinių giesmių, daugumoje tradicijų. Taip, bet aš, na, pasistengsiu, kadangi gal jūs man nelabai ir galėsit atkartuoti, tai aš viena šiandien. Tai jūs jau viena tada, viena jau būtent mūsų žiūrovams. Dega ugnelė tūta, tūta, dega gabija tūta, tūta. Protėvių žemė tūta, tūta, gabija ugnelė tūta, tūta, sukurta žibėkė tūta, tūta, užkopta gobėkė tūta, tūta. Ne visa čia dar giesmė, tai jinai yra ilgesnė, bet na, man vandens gali pritrūkti. Tai vis tiek ačiū, Inija. Tai dabar jau viską, ką norėjom iš jūsų, išgirdom. Ir manau, kad mes įsiskiriame ir su jumis, ir su klausytojais iš tikrųjų geriau vienas kitą suprasdami ir davę peno. Jeigu ne apmąstymams, tai bent pamąstymams. Taigi, ačiū Inija, iki pasimatymo, iki kito susitikimo. Iki, ačiū Jums. Ir primenu, kad štai, mėlyjei klausytojai, mes bendravome ir giedojome, tiksliau, jau gal be manęs, vis dėlto su senovės baltų religinės bendrijos Romuva Krive, Inija Trinkūnienė. Ją kalbino Audrys Mantanaitis. Likite sveiki ir mėkite šitą gražią žiemą, kada mes galime pasikalbėti, pamąstyti ir laukti ateinančio pavasario.